Tik neseniai išgirdome apie vieną super įvykį, kurios pagrindinę dalyvę mes pasikvietėme į studiją ir paprašėm paaiškinti detalės, kas atsitiko su tais vaikais, kurie buvo išplėšti iš šeimos ir išvežti į vaikų namus. Jų mūsų studijoje Neringa, jinai žino visą istoriją nuo pradžios iki galo ir štai iš pirmų lūpų jūs galite išgirsti, kaip jinai įvyko. Prašau. Mano du vaikai žaidė ir susipešė. Vienam yra 9, kitam 5 metai. Žaidimo metu susibarė, susimušė. Aš atėjau jų skirti. Beskirdama ir jos, vienam vaikui tiesiog auklėdama vaiką, tiesiog taip negalima mažesnio mušti vaiko. Aš jam su pakrovė laideliu norėjau jų užpakalį duoti. Kadangi jis atsitupė, gavosi į šitą vietą. Truputį neriškiai žymė gavosi. Ir ant to momento kaip tik atėjo socialinė pas mus aplankyti. Kaip jinai atėjo, vaikas iškart pasakė, mane muša. Tai tada jis iškart griebėsi veiksmų, sako, kas nutiko. Aš ją irgi gražiai viską paaiškinau, kad vaikai susibarė, susimušė. Kaip bebūtų, vaikai visada susimuša dėl žaislų. Ir jinai iškart, o čia negerai, čia smurtas šeimoje vyksta, čia negerai. Kadangi esu vieniša mama, kaip man juos auklėti, aš ir būnu ir gera, ir bloga, va taip. Toliau, jinai su vaiku pasišnekėjo, viskas jį nuramino ir išvažiavo. Sako, daugiau tas mama niekada nemuš, nors niekada aš jau ir nemuš. Kadangi gavosi taip, po 15 minučių tarpo pas mus į duris pasibeldžia vaikų teisės. Dviese. Iškart jos man atidariau duris ir pozicijos pas mane atsistojo taip tarp durų, kad nei uždary durų, nei nieko. Užėjo jos pas mane į vidų, sako, norim pasišnekėti. Sakau, gerai, sakau apie šitą situaciją, kad ką tik socialiniai jums paskambino ir pasakė, kad vaikas ką tik kas įvyko. Sako, taip, ir jinai iškart prie vaikų jau ėjo, nors jau vaikai buvo susitaikę, vėl žaidė su žaislais, laimingi vaikai lakstė vėl po kambarį. Jinai iškart atėjo prie vaiko, gal tu nori į stovyklą važiuoti? Ten pabūsi stovykloje. Aš iškart supratau, kas jau vyksta. Ir pasakiau, atsitraukit nuo mano vaikų. Jūs jų į globos namus nevešit. Iškart pasakyta, ką tu čia šneki, apie kokius globos namus. Niek čia jų niekur neveš. Sakau, aš viską žinau, kaip čia viskas vyksta. Ir jūs tai padarysite. Ne, tai mes juos tik į stovyklą vešim. Ir artėjo prie vaikų. Aš pati buvau tuo metu irgi apsirengus tik su chalatu, po vonios ir vaikai su chalatais. Mes negalėjom staigiai nei dingti iš namų nieko. Galiausiai pamatė, kad aš einu užstodinėti vaikus savo. Vaikas iš karto atėjo man už nugaros, kibo į mane ir vienas kitas. Jos man eina prie manęs, kaip ir norėdamos mane pult ir tuo pačiu imt vaiką ir eit. Bet aš to neleidau. Jos tada pradėjo kviesti pareigūnus. Aš irgi iškviesiu pareigūnus, kad jūs neišeinat iš mano namų. Aš joms sakiau, einat iš mano namų, mums reikia apsirengti ir susiruošti. Sako, tai mes čia būsim. Sakau, ne, jūs lauksit už mano durų, ne namuose. Jos neišėjo. Sako, kaip sulauksim pareigūnų, tada mes išeisim. Pas mane pareigūnai atvažiavo. Daug. Kažkur 6-7 pareigūnai į namus. Pradėjo manęs rėkti. Tu turi Neringą apsirengti, tu turi vaikus vežti ir visą kitą. Tuo metu aš skambinau kitom įstaigom pas mane, kadangi telefono pokalbiai įrašomi, visas šurmulys girdisi. Galėčiau ir pateikti. Kad sakiau, kad atsitraukit nuo vaikų, nieks neatsitraukė, vaikai verkė. Pats vaikas pasakė, aš niekur nenoriu važiuoti, noriu būti su mama, man įsikibęs. Tai ir taip gavosi, kad jau sako, Neringa, mes tik nuvažiuosim iki komisariato, gražiai pasišnekėsim ir viskas. Šiaip ne taip mes išvažiavom. Po gal geros valandos taip tarpo. Išvažiavom, vienas vaikas su manim buvo dar mašinoj, o kitas pas juos jau buvo mašinoj, vaikų teisių. Taip ateinu iki komisariato, aš jau iškart klausiu, kur mano mažesnis vaikas. Sakau, gražinkit mano mažą vaiką. Sako, taigi mes komisariate, vaikams negalima čia būti. Čia vaikų teisių, tai pasakė specialistė, ta pati, kurią atėmė. Sakau, jūs man pažadėjot, kad abu vaikai bus kartu su manim. Sakau, grąžinat mano mažąjį vaiką.
Nes jis buvo tuo metu tikrai tą dieną labai karšta. Jis vienas mašinoje. Vienas mašinoje sėdėjo jų. Ir kai pradėjau reikalauti vaiko, mane tada jau pult pradėjo. Tada iškart sako, viskas, tu jau čia areštuota. Pokalbį girdėjo, nes buvau jungus telefoną draugė, viskas įsirašė, viskas tas šurmulys įsirašė. Aš prašiau, sakau, bent jau telefoną iš manęs netimkit nieko, sakau. Duokit bent jau vieną skambutį padaryti, susisiekti su artimiausiais žmonėm. Nieko neleido, nei advokato man davė, nei susisiekimo, telefonų nieko nedavė. Buvau iš karto areštuota, kaip nežinau, kaip didžiausias nusikaltėlis. O dabar važiavam iš karto po paros laiko, mane paleido, kada jie gavo to, ko norėjo, kad aš atseit prisipažinčiau, kad mušiau. Dabar pas mane tie popieriai yra, kad sumuštas vaikas, bet jie, kaip aš daviau parodymus, jie pakeitė, kad yra tik suduota vieną kartą, taip kaip ir buvo. Bet kažkodėl pas mane tuose popieriuose yra visai kitaip parašyta, kad sumuštas vaikas. Va tas man netinka jau, kad visai kiti popieriai eina. Kai mane išleido, aš jau, gavusis, šeštadienis. Vis tiek įstaigos visos uždarytos, niekur aš negaliu nei kreiptis, nieko daryti. Rankos mano surištos, vis tiek. Iki šios dienos, iki antradienio, su manim nieks nesusisiekė, nei policija, nei vaikų teisų atstovai, niekas. Tai aš tik iš artimiausio pareigūno sužinojau, kur mano yra vaikai. Kitaip būčiau net nežinojus. Iki šios dienos. Atvažiavau paskui sekmadienį aš jau susisiekiau su globos namais, pasakiau, kad esu mama. Jie sakė, šiaip negalima vaikams kontaktuoti su tavim. Bet sakau, leiskit nors išgirst man vaikus, kalbėti su jais. Šiaip netaip man davė kalbėti. Nes sako, tau uždrausta su jais. Galiausiai pirmadienį vakar mes nuvažiavom iki pačių globos namų ir man uždraudė su vaikais matytis. Pasakė, tau yra uždrausta su jais matytis. Sakau, kas uždraudė? Vaikų teisės. Sakau, tik kur lapas mano? Nėra tokio lapo. Nieko nėra, įrašų nėra. Sakau, tai pažymą man nors duokit, kad negalima. Viskas. Bet paskui man leido susimatyti. Šiaip netaip leido. Bet jokių nei randų, nei mušimo, nieko to nėra. Visiškai net. Buvo tik iškeltas toks burbulas, kad iš manęs greičiau atimt vaikus, kad aš būčiau bloga mama. Įdomu, kokiu pagrindu yra priimti šitie sprendimai apriboti jūsų teises. Jūs sakote, kad jūs nematėte jokio sprendimo, jokios pažymos. Nėra, nieko. Tarp kitko, šiandien aš ieškojau po poliklinikas, kas tą dieną vaikus, kas priėmė gydytojas, kas apžiūrėjo. Kažkodėl man keista, kodėl gydytojas, ne vaikų specialistas tas apžiūrėjo, o suaugusių gydytojas, chirurgas apžiūrėjo vaiką. Ir jisai nurašė taip, nes tą, ką liepė jam tos teisės, jis tą ir parašė, kad vaikas yra sumuštas, belia kaip surandais yra. O jūs pabandėte susitikti su vaikų teisėmis? Ne, aš su joms nebandžiau siektis. Kodėl? Advokatė neleido. Sako, tegul jos pačios tave susitinka. Kiek laiko jūs pralaikė policijos skyriuje? Parą laiko. Kuo motyvuodami? Motyvuodami, kad smurtauju prieš vaikus. Supratau. Šita istorija, kaip suprantu, dar visiškai šviežia, nes... Taip, penktadienį mane jau ten... Čia istorija penktadienio dienos, 26 dienos. Ką jūs dabar ruoštės daryti? Bandysiu atsimti vaikus, įmanomais būdais visais. Ir noriu visą tai sustabdyti, kad neteitų norvegišką sistemą, nes jau jinai pradėjo veikti. O sakykit, prašau, ar jūs turėjote anksčiau kokiu nors konfliktų ar nesusipratimų su socialiniais darbuotojais? Taip, aš turėjau konfliktą. Vienu momentu, kai praeitais metais, jinai man yra grasinančią žinutę parašius. Kai dar aš teisiausi iš tėčio elementus, jinai dar prieš teismą jau pradėjo man grasinti. Neringa,
prašau vaiko tėvui dažniau ir dažnai duoti vaiką. Ar tu supratai? O tokia žinutė ir visi, kas pamatė, pasakė labai negražią žinutę. Aš pradžiai pagalvojau, kad čia kažkas juokauja. Iškart parašiau, o kas tai rašo? Ir man parašė, vaikų teisų skyriaus vedėja. O vardas, pavardė? Aldutė Kanapec, Jaseliūnienė. Jaseliūnienė. Aldutė Jaseliūnienė. Tai tuo metu aš suprantu, kad Aldutė Jaseliūnienė veikia jūsų vyro naudai. Taip, jinai vyro naudai viską veikia. Ir dabar ta istorija tęsiasi. Taip, jinai ir manęs, kaip aš suprantu, laikė akį. Tik pataikė momentą ir iškart smogė per mano skaudžiausią vietą. Tai jūs ten Elektrėnus esat neigiamas personažas? Ne. Kaip dažnai lankėsi jūsų namuose socialiniai darbuotojai ir kokie santykiai klostėsi su jais? Nu, į mėnesį 2 kartus kokius ateidavo. Šiaip jinai kaip priekių, jinai kaip gerutė, apsimesdavo gerutė. O ką jie ten pripaišydavo, aš nežinau. Už akių visai kitai pripaišydavo. O kaip manote, jiems kodėl prireikė tokio drastiško pavyzdžio, tokio veiksmo? Kad valstybė gautų pinigėlių. Kad valstybė gautų pinigėlių. Atsiprašau, nežinau, kokiu būdu valstybė gautų pinigėlių. Nes kadangi norvegiška sistema jie ateina. Taip. Ir kada atimi vaikus, taip, gauna labai didelius pinigėlius už tai. Valstybė. Išlaikymui. Išlaikymo namai. Taip. Supratau. Naujas biznis. Dabar mes pabandysim paskambinti vaikų teisių inspektoriai, vyr specialistai, skyriaus vedėjai Aldutė Jaseliūnienė. Taip. Ponia Aušra, laba diena. Čia skambina jums Gintaras Radvila. Iš Skaidrios politikos yra tokia viešoji įstaiga, kuri domisi įvairiais dalykais. Šiandien ką tik mes sužinojome apie įvykį su viena motina, iš kurios buvo paimti 2 vaikai. Ką jūs apie šitą situaciją galite mums pakomentuoti? Žinokit, aš tikrai nieko negaliu komentuoti. Jūs kreipkitės į socialinių paslaugų centrą Elektrėnuose ir yra tarnybos vadovė ir jums pakomentuos. Dabar bandžiau prisiskambinti, bet turbūt, kad jau 17 valanda nieks nekelia ragelio. Aš ką tik šnekėjau su tarnybos vadovė, bet jau 17 valanda, tai jau baigėsi darbo laikas. Tai jums ten jau viską paaiškins. Aš šiuo klausimu tikrai neturiu ko pasakyti dabar. Na taip, gana liūdna, vaikai sėdė uždaryti, valdininkai baigė darbo valandas ir dar viena para laiko jie bus nežinia kur ir nežinia kokiu pagrindu svarbiausia. Atsiprašau, aš sakau, kad aš nekomentuosiu, jūs kreipkitės į tarnybą mano. Viso geriausio. Viso gero. Mūsų valdžiai turbūt nepakako tų demonstracijų, kurios vyko ir užsienyje, ir Lietuvoje, dėl vaikų teisių pažeidimų Norvegijoje, mūsų emigrantų vaikų. Visas tas košmaras persikelia į Lietuvą. Niekas padėti vėl negali, nes 17 valandą valdininkų darbo laikas baigėsi. Visi socialiniai darbuotojai žinoma, kad atsisakys kalbėti. Visi žinantys ir nežinantys irgi atsisakys kalbėti. Tai tada iki rytojus.